laukia Šiaulių klubo išbandymas turnyro lentelėje. Pasvalio pieno žvaigždėmis. Jam kamuolys ir dėjimas iš viršaus. Bet Šiauliai vėl nespėja padėti pagrindą savo naujam karjeros etapui. Nes Saulės Kulvietis nepavyko. Pirmą kartą Vytauto komanda įgyja dviženklę persvarą ir nežinau, kas dabar gali sutrukdyti Artūrui Valeikai efektingai užbaigti šią ataką. Dar vienas dėjimas dabar jau išjaučiasi. Laisvės taikos metimas. Bet tikrai nuvertinti šio krepšininko galimybių pataikyti šitoli negali, o čia įvykinės 11. Janis Jukevičius, sudėtingas metimas. Dar pirmas po krepšiu. Dviese dabar išmušė iš balanso Mindaugą Kupšą, tačiau Jūros Valeika kartu su Vyteniu Čižausku, perdavimas vienas kitam ir graži greita kontrataka. Čia metimas, bet Morisas Baumanas. Žaustas vėl pamirštas aikštės kampe ir dar vienas taiklus metimas. Kaitis ir Šiauliai. Ir šansą vienas iš visų epizodų, kai greitą kontrataką surengė svečiai ir ją dar vienas šansas ir... Ir vėl Martynas Linkevičius. Net nenusileisdamas ant žemės dabar, bet... Visioginė transliacija iš Kauno Žalgirio arenos. Čia Mindaugas Kupšas. Galingas jo dėjimas. Jūtas kuzonos pataiko Martynas Linkevičius. Šiaulių ataka. Visiškas chaosas grįžtas į gynybą ir vėl greita kontrataka. Martynas Linkevičius. Puikus jo. 4 rezultatyvus perdavimai. Dėjai 3 prieš 1, Vytenis Jukevičius, perdavimas komandos draugui. Perdavimas po krepšiu ir dar 2 Vytenis Jukevičius taškai. Šis dar metimai Vytenis Jukevičius, ne. Elgiasi džentelmeniškai. 57. Taigi...